Šiandien ligoninėje mane ištinka viena mano gyvenimo diena. Šiandien ligoninėje aš suprantu, kad kasdien ligoninėje įvyksta pirmoji diena kažkieno gyvenime, paskutinioji diena kažkieno gyvenime, geriausia diena kažkieno gyvenime ir blogiausia diena kažkieno gyvenime. Šiandien ligoninėje aš suskaičiuoju, kad iš komos pabundu 13 kartą. Jau galėčiau prie to priprast, nors kita vertus savo gyvenime rytais esu pabudęs apie 8000 kartų ir dar nepriprantu prie to. Šiandien ligoninėje aš prisimenu kažkur girdėjęs, kad menininkai, atlikėjai, sportininkai aplanko savo gerbėjus ligoninėse ir įsivaizduoju tą situaciją. Aš pabundu, ant mano lovos krašto sėdi Umberto Eco. Suprasčiau, kad man visiškai pizdės. Šiandien ligoninėje seselė man pasako, kad pirmas dalykas, kurį padaro moterys atsibudusios po nelaimingo atsitikimo, yra paklausia, ar niekas kitas nenukentėjo. Pirmas dalykas, kurį padaro vyrai, pasižiūri į savo tarpuvį. Šiandien ligoninėje mano endokrinologas rėkia ant kito paciento, sako, kad arba šis mes rūkyt, arba jie jam nupjaus kojas. Nupjaus kojas ne dėl to, kad daktarai taip linksminasi, o dėl to, kad kraujagyslės užsikimš ir kojos gangrenuos. Man patinka mano endokrinologas, mes pasišnekam. Jis sako, kad yra žmogus, kuriam tikimybė mane nužudyti yra 7 kartus didesnė negu visiems kitiems. Tas žmogus tai aš pats. Atsakau jam, kad išvengsiu pavojaus, jei tą gaidį užlenksiu pirmas. Mano endokrinologas sako, kad aš ir 9 mano draugai, 4 iš mūsų 10 susirgs vėžiu. Atsakau jam, kad man vienodai aš atsikratysiu visų draugų. Tada jis man pasako, kad pats vienas susirgsiu 4 vėžiais ir kelioms akimirkoms aš patikiu jo žodžiais. Mano endokrinologo paliko 2 žmonos. Jis sako, kad skepsis ir sepsis skiriasi tik vieną raidę. Jis sako, kad meilė praeina, tik herpes yra amžinas. Mano endokrinologas manęs paklausė, ką aš daryčiau, jei jis man pasakytų, kad gyventi liko tik pusmetis. Aš sunerimstu. Tada suvokiu, kad priimčiau taip, kaip bet kokį kitą deadline ar terminą. 5 mėnesius malčiau šūdą ir žiūrėčiau katinukų video per YouTube, o 6 mėnesį pradėčiau panikuoti. Ir šiandien ligoninėje mano endokrinologas mane užkniso. Aš ieškojau savo pigaus pozityvo. Atsisukau jį ir paklausiau, ar tu į ką nors tiki, ar tu kuo nors džiaugies, ar tu kuo nors myli, ar jauties už kažką dėkingas? Žmogus, kurį paliko 2 žmonos, kuris matė pakankamai daug šūdo savo gyvenime ir darbe, atsakė, žinai, man atrodo, kad tikiu ir myliu. Nors būtų lengviau, jei to nedaryčiau. Ir jaučiuosi visai dėkingas už tai, kad mūsų kūnai neveikia taip, kad miegodami apsišiktume.